Svetlanos Aleksejevnos Kulikovos pareiškimas pateiktas 1999 metais sausio 26 dieną. Priedas 489-492 puslapyje antrajam prisikėlimo atveju apsvarstyti iš knygos Žmonių prisikėlimas ir amžinas gyvenimas nuo šiol taps realybė. Grigorij Grabovoj. Atsižvelgdama į tai, kad 1998 metais gruodžio 24 dieną kreipiausi į Grigorij Petrovič Grabovoj dėl savo nužudyto sūnaus Valentino 26 metų prikelimo. Aš pareiškiau, kad Grigorij Petrovič Grabovojus tikrai gali prikelti nužudyti žmonės. Gavusi iš Grigorijus Petrovič Grabovoj sutikimą prikelti savo sūnų Valentiną gimusi 1967 metais, kuris buvo nužudytas 1993 metais. Intensyviai pradėjau nagrinėti jo pranešimą apie jo kaip daktaro trijų tomų valdymo praktiką, išganimo kelias, disertaciją. Kiekvieną kartą kilo daugybė klausimų, kartais žinių trūkumas, iš kur kyla formulės ir nesugebėjimas suprasti lakoniškų disertacijų frazių vedė mane į neviltį. Po kiekvieno naujo skaitimo pranešimas atrodė kitoks. Jame kažkas pasikeitė ir staiga 1990 metais, sausio 10 dieną apie 23 valandą, po kiekvieno bandymo suprasti nesuprantamą širdyje, mintimis kreipiausi į pagalbos į Grigorij Petrovič ir po kurio laiko viskas, kas buvo chaotiška ir nesuprantama, kažkur dingo. Visiškai aiškus ir suprantami kubinės laiko formos apibrėžimai ir pasaulio sandros dėsniai susiformavę į sąmonę, pasijuto džiaugsmų ir laimę. Kelias dienas mane kankino klausimas, kas gi yra Grigorij Petrovič Grabovoj. 1990 metų sausio 13 dieną senųjų metų išvakarėse patiesiau stalą savo artimiesiems, taiga pajutau nenugalimą norą eiti prie lango. Priėjusi prie lango, grįžėjus nuostabi žiemos peisažo, su putojančiu mėlyno sniego. Staiga laikas buvo 22 valanda 40 minučių, o 22 valanda 50 minučių. Mano mintise vėl kilo klausimas, kas visgi dėl to yra Grigorijus Petrovič Grabovoj. Tada vietoj sniego man akise ėmė pulsuoti didžiuliai juodi skaičiai. 1, 4, 1, 1, 9, 6, 3. Tada tarp jų atsirado ženklų papildymas ir viskas virto keista formulė. 1 + 4 + 1 + 1 + 1 + 9 + 6 + 3 = 8. Aštuntoji figūra šiek tiek nušvitėjo alyvinė fioletinė šviesa. Tada 8 skaičius apsisuko ir atsigulė pažymėdami begalybės ženklą. Kaip mane pakvietė prie stalo, numeriai dingo. Tik kitą dieną supratau, kad šie numeriai buvo Grigorijus Petrovič Grabovojus gimimo data. Jūsų madavė 8, Jėzaus Kristaus skaičius, kuris pasviręs parodė amžinybę. 1999 metais sausio 14 dieną pas mus nakvojo mano dukra Katė, kuri gyvena atskirai ir yra dvyniai kartu su mirusiu sūnumi Valentinu. 2 valandą ryto, kai visi namiškiai dar miegojo, o Katė buvo ką tik įžengusi jos kambarį, išgirdau smūgį, tarsi sprogo balionas, o po kurio laiko folija gulėjusi fotelyje viename iš kambarių šlamėjo. Katė tuoj pat išėjo iš savo kambarį, pasakė, kad priešais akis iš porašamosios mašinėlės skraidė dėžutė, tarsi kažkas nematomas būtų ją spardęs. Pasakiau, kad girdėjau šį smūgį ir vis dar girdėjau folijų šlamėjimą kėdėje. Ji ir aš nuėjau apžiūrėti fotelį ir pamatėm, kad folija tarsi sulamdyta, o ant jos suaugusio žmogaus rankos antspaudas. O po to namuose nuolat jautėsi kažkieno buvimas. Staiga pasigirdo ošimas, siubavo žodis, girždėjo grindis.
16 metais sausio 99 metais sūnus Dmitrijus gimės 1965 metais ir anukas Michailas gimės 1985 metais vienbalsiai pasakė, kad pabudęs vidurį nakties sūnus Dmitrijus pamatė ant sienos priešais lovą didžiulės zonos rajone gyvo liūto Valentino nuotrauką. Sūnus Dmitrijus susimerkęs ir vėl atsimerkė, Valentinas buvo ten. Tada sūnus pažadino anuką Michailą, kad įsitikinti, kad ir anukas taip pat mato Valentiną. Po to sūnus prieš tai nelabai skeptiškai priėmė žinią apie Valentino prisikėlimo galimybę. Dabar jis yra visiškai tuo įsitikinęs. Norėčiau pridurti, kad per susitikimą su Grigorijumi Petrovičiu Grabovojumi gavau iš jo garso kasetę su jo balsu, kur buvo užfiksuotas jo paaiškinimas man, kad erdvės judėjimas yra pagrindinė antrinė sąmonės atžvilgių kriterijus. Kai tai supratau, dingo juosta, tai yra dematerializuota. Taigi Svetlana Aleksejevna kreipėsi mane su prašymu prikelti sūnų. Jo sūnus Valentinas gimęs 1969 metais buvo nužudytas 1993 metais. Jis taip pat paprašė manęs prikelti 1998 metais. Taigi, sprendžiant pagal datas, paaiškėjo, kad praėjo daugiau nei 5 metai po jo nužudimo, o po jo nužudimo buvo jau 6 metai. Apskritai prisikėlimas reikalauja tų pačių pastangų ir nesvarbu, ar asmuo mirė seniai ar neseniai. Tačiau laiko skirtumas gali turėti tokią pat reikšmę. Kuo daugiau laiko praėjo nuo biologinės mirties dienos, šiuo atveju dėl žmogžudystės, tuo didesnė tikimybė, kad veiksmai nulėmė mirtį, nužudymas sušveninami arba visiškai išnyksta. Ši aplinkybė palengvina prisikėlimą, gali būti ir jį gali padaryti greičiau. Taigi prisikėlus dažnai svarbu suprasti įvykių priežastį, nes tada tai pagreitina patį prisikėlimą. Mes pradėjome analizuoti programą Svetlanos Aleksejevnos. Programą Svetlana Aleksejevna rašo, studijavusi mano darbą, taikomosios informacijos lauko kūrimas struktūros, trijų tomų valdymų praktika, išganimo kelias, kuriame yra konkretus faktai iš mano praktikos, įskaičius ir tuos, kurie susiję su prisikėlimu. Tuo pačiu keletą dienų ją neįprastai domino, arba, kaip įrašo, net kankino klausimas, kas aš esu. Akivaizdu, kad susikaupimas buvo labai gilus, kad vieną dieną stovėdami prie lango ir grožėdamis žiemos peizažo, Svetlana Aleksejevna gavo atsakymą į savo klausimą simbolinę formą. Tai nutiko naujųjų metų išvakarėse, palydint senuosius metus, ji rašo. Pajutau nenugalimą norą eiti prie lango, priėjusi arti lango, grožėjusi nuostabiu žiemos peizažu ir putojančiu mėlynu sniegu. Laikas buvo 22 valandos 40 minučių, o 22 valandos 50 minučių mano mintise vėl iškilo klausimas, kas gi vis dėlto Grigorijus Petrovičius Grabovojus. Ir iškrito Grigorijus Petrovičius Grabovojus data. Aštuntoji figūra šiek tiek švietėjo alyvinė violetinė šviesa. Tada 8 skaičiai apsisuko ir pasviro pažymėdami begalybės ženklą. Mane pakvietė prie stalo ir numeriai dingo. Kitą dieną supratau, kad šie skaičiai buvo Grigorijaus Petrovičiaus Grabovojaus gimimo data. Jų suma davė 8 Jėzaus Kristaus skaičius, kurį apsivertė parodė amžinybė. Pirmoji pastaba šių skaičių ištraukoje 1963, 11 min. 14 diena, tai yra data, tai yra mano gimtadienis. Ir antras dalykas, tekste skaičiai buvo pridėti pagal numerologijos naudojimo taisyklę. Skaičiai pridedami tol, kol gaunamas vienas ženklis skaičius. Šiuo atveju turime skaičių 8. Mes ir toliau analizuojam programą, yra įrodymų, kad per paskutinę vakarienę Jėzus Kristus mokinėms davė ženklą su 8, šiek tiek pasvirusiais, kaip 8 ir tų pačių begalybės ženklų. Ir tuo pačiu begalybės ženklų, tai buvo jo lygio lygmens simbolis, jis laikė jį rankose ir tada perdavė savo mokiniams. Jeigu skaičius 8 yra vertikaliai, tai yra įprasta 8 figūra. Jei horizontaliai, tai yra begalybės ženklas.
Įprastas aštuonetas yra skaičius, tai yra tiesiog aštuoni sudedami vienetai, kurie jį atspindi kaip begalinis elementų skaičius. Horizontaliai išdėstytas aštuonetas yra visiškai kitokio plano aštuonetas. Tai jau begalybės simbolis, tai begalinio elementų skaičiaus simbolis, tai begalinių jungčių skaičiaus simbolis. Jėzaus aštuoni figūra buvo pasvirusi, tai yra jie užėmė tarpinę padėtį tarp dviejų kraštinių, tarp vertikalios ir horizontalios padėties. Tokiu būdu pakreiptas aštuonetas yra ženklų simbolis, atitinkantis begalybės vertimą į baigtinį skaičių. Tai atitinka pagrindinę struktūrą jungiančią begalinį skaičių reikšmę su vienu konkrečiu skaičiumi. Tai reiškia visos pasaulio įvairovės perėjimas būtent į tai, ką mes dabar matome, jaučiame. Šis ženklas simbolizuoja dvasinio ir materialaus ryšio principą. Iš esmės tai reiškia kūrybos aktą. Šios žinios yra slepiamos jau seniai. Pirmą kartą atradau šio ženklo savybės. Kalbant apie Svetlaną Aleksejevną, kurią užvaldė astringas noras įsiskverbti tai, kas vyksta suprasti save, kurį laiką jį nuolat patyrė ypatingą įtampą ir taip pasklido tai, kad žinios, apie kurias jį rašo, atėjo pas ją kaip apsireiškimas. Ieškotojui reikia padėti surasti. Tik žinoma, nuo širdžiam ieškotojui. Pareiškimą skaitėme toliau. 1990 metais sausio 14 dieną pas mus nakvojo mano dukra Katė, gyvenanti atskirai. Ji yra dvinukė su mirusiu sūnumi Valentinu. Antrą valandą rytą, kai visa šeima dar miegojo, o Katė buvo ką tik atėjusi į jos kambarį, išgirdau smūgį tarsi sprogo balionas, o po kurio laiko folija, kuri gulėjo vieno kambario fotelyje, sušnabždėjo. Katė taip pat išėjo iš savo kambario ir pasakė, kad tiesiai prieš akis buvo dėžutė, praskrido iš parašomosios mašinėlės, tarsi kažkas nematomas jie būtų spardęs. Pasakiau, kad girdėjau šį smūgį ir dar girdėjau folijos šlamėjimą kėdėje. Mes nuėjom pažiūrėti kėdę ir pamatėm, kad folija tarsi sulamdyta ir ant jo buvo suaugusio žmogaus rankos antspaudas. Ir po to namuose nuolat jautėsi kažkieno buvimas, taiga užėsi bavo žodis, girždėjo grindis. Čia reikėtų pabrėžti svarbią aplinkybę. Kai prisikėlė žmogus artėja prie gyvo giminaičio, tai jam gali vykti smegenų hipofizės reakcija. Turėdamas tam tikrą reakciją, jos laipsnį giminaitis mato prisikėlusi asmenį, tačiau nesuvokė, kas vyksta išsiplėtusios sąmonės būsenoje. Tai atsitinka, kai gyvas žmogus dar nėra pakankamai pasirengęs tiesioginiam susitikimui su prisikėlusiaisiais. Jam tada šis susitikimas vyksta tarsi taupančių režimų. Esant skirtingai hipofizės reakcija giminaitis gali visiškai nematyti prisikėlusių žmogaus, nors kiti žmonės jį gali ir matyti, ir taisyti, atsakyti technologijų pagalbą. Šiuo atveju dėl hipofizės reakcijos Valentino artimieji negalėjo su juo suvokti. Dar viena įdomi ypatybė pažymėta tekste, Valentinas ir Katė buvo dvyniai. O dvynių informacijos požiūriu yra informacinis atspindys. Ir todėl palankiausias kanalas pirmajam prisikėlimo lygmeniui. Prisikėlimas vyksta pagal daugia kopę sistemą. Dabar aptarsime šį klausimą, bet pirmiausia atkreipsiu dėmesį tai, kad prisikėlimo principas pasižymi tuo, kad kuo daugiau žmonių nori prikelti, tuo lengviau prieiti prie prisikėlusio žmogaus. Ši padėtis vadino signalo lygiagretinimo principu. Iš to išplaukia, kad prisikėlimui būtina, kad kuo daugiau žmonių pagėdautina. Pagėdautina sugrįžimą artimi žmonės norėtų prisikelti, nes tada jam supastinė išėjimą į fiziškai gyvenančių pasaulį. O išėjimas per dvynį yra ypač palankus, todėl Katė suteikė palankiausią kanalą pirmajam prisikėlimo lygmeniui. Išvietė ir užrašėsi sublicencijuotą Grigorijų Grabojų konsultantę Sigutę.